Aš manau, kad buvo labai tokios keistos rungtynės. Tikrai norėjom, kad pasižaistų visi tie, kurie mažiau žaidžia Eurolygoje, kad įeitų į tą komandinį ritmą ir galbūt kažkiek tai išmušiau aš iš vėžių komandą su įvairiais penketukais, bet būtent toks buvo tikslas ir nu ką reikia pripažinti, kad tikrai daug kas ir nepavyko. Taip, kad tikrai rezultatas neatspindi žaidimo, nemanau, kad buvo absoliuti tokia dominacija aikšteliai, kaip parodo rezultatas. Manau, kad varžovai irgi susikūrė labai gerų progų, kurių jie nenubaudė mus. Ir sakau, tai lieka būti atviram ir pasakyti, kad paliko tiek pat klaustukų, kiek prieš rungtynes mūsų situaciją. Ar esate patenkintas krepšininkų nusiteikimu pirmoje rungtynėje? Jo, aš galvoju, kad išėjo gana gerai, gal norėjo reabilituoti, sakau, gal aš išmušiau juos iš vėžių, sakykim, tikrai tuos su keitimais, nes ir visi 12 žaidė pirmą pusę, o taip yra labai sunku, taip kad nežinau, kaip, sakau, daug kas pavyko, daug kas nepavyko, kai kuriuose situacijose mes negalim taip klysti, nes Eurolygos komandos mus tikrai nubaus, kur šiandien Pasvalys nenubaudė, jie turėjo metimų, tie žmonės, kuriuos mes akcentavom, jiem kažkurio momentu buvo per daug laisvės. Kiek apsunkina situacija tai, kad varžovų komandai pasikeitė treneris? Nu, žinai, ir mums sunkiau, ir aš įsivaizduoju, jiems sunkiau. Jie irgi nelabai supranta, ką jie turi daryti, kur jie turi bėgti. Aiškiai matėsi, kad momentais nėra labai susiklausę, taip kad ir mums neaišku, kaip ruoštis, ir jiem to pasiruošimo trūksta ir daug nežinomųjų. Trenerių pasikeitimas visą laiką, kaip sakant, toks sudėtingas dalykas. Akselis šiandien sužaidė rezultatyviau Puolime, kaip galima įvertinti pasirodymą, galbūt tokia ekspertizė galėtų būti? Nežinau, sakau, tikrai norėtųsi, kad iš pradžių prieš tai, kaip jie tikrai pradės geriau žaisti, kaip sakant, Eurolygoje, norisi, kad iš pradžių įrodytų savo vertę žemesniam lygiui, ir tai yra žingsnis po žingsnio, tokia, kaip sakant, tranzicija. Ir Akselis mes jau žinojom, kad momentais jisai momentais gali žaisti gerai, tačiau kaip ir dauguma naujokų, tai nedaro, sakykim, nedaro labai pastoviai. Kaip vertinate Varno pasirodymo šiandien ir apskritai šį sezoną? Nu, Varnas jam po kol kas sunkiai sekasi integruotis į Pasvalio komandą, sakau, su jaunais žaidėjais ir mes esame gana kantrus ir jam čia reikėtų būti gana kantriem ir tokia ir situacija. Na, pirmiausiai, jau minėjau, sveikinam Žalgirį su pergalė, pelnytą. Norint pasipriešinti labiau, reikia gal geriau pataikyti, aišku, visų pirma, ir kamuoliai. Nu, vėlgi, jeigu mes šiek tiek mažesni ūgiu, tai mes bent jau polime turėjom tą išnaudoti kaip pranašumą, bandyti greičiau žaisti. O gavosi toksai, aš suprantu žaidėjus, jiem po visų tokios situacijos, kas įvyko šią savaitę, jie tokie nežino, ką ir kaip jaustis ir ką daryti. Tai pakankamai juos suprantu, maloniai stebino tiek antro, tiek ketvirto kėlinio gynybą. Iš tikrųjų, matėsi noras, kas yra svarbiausia, o paskui ten galėjau kažką tai lipdyti. Tai tą pozityvą va tokį ir išvelgiam. Prastą pataikymą, ko aiškintum, kad su įtampa nesusitvarkė kai kurie žaidėjai, kad laisvi dažnai pramesdavo. Manau, kad įtampa ir tas dvejojimas, vėlgi sakiau, rūbiniai žaidėjom negali dvejoti, turi mesti į krepšį, jeigu laisvas trenerių darbą sukurti tos metimus, o jiem jau belieka mesti. O tai, sakau, reikia nedvejojant mesti ir manau, kad vienas iš tų, kitas, aišku, Žalgirio gynyba, jie vėlgi prie tikrai ausėjus tikrai neturėjo daug laisvų metimų, turėjo arba pagazinęs, lauk, kol prašoks varžovas, ar šokdamas nuo krepšio sunkius metė, o kitiems žaidėjams pakankamai leidomės. Ką planuoji pakeisti? Žaidėjams tiek teko stebėti Pasvalio žaidimą, ką žaidė keisti gynyboje, puolime? Gal taip sunku dabar iškart per vieną treniruotę, per vienas rungtynės iškart imčiau pult sakyti. Vėlgi reikia gerai pažinti komandą. Vienas yra žiūrėti juos per kompiuterį ir televizorių, o kitas yra su jais dirbti. Tai ir pamatysim. Pirmas įspūdis, ką reikia gerinti?
Ne, pagal rezultatus vien tai matėsi, kad gynyba kažkiek tai šlubuoja, bet vėlgi, žiūrint į tai, manau, kad Pasvalio komanda buvo viena daugiausiai organizuojančių atakų. Tai yra greičiausiai žaidinti komanda. Tai automatiškai jų rungtynėse būdo daugiausiai atakų. Tiek polime, tiek gynyboj. Tai gal ir tas įtakoja tą rezultatą, bet sakau. Manau, kad akcentas turėtų būti gynyba, bet vėlgi mes norim kad grįžtų Balašovas, pasijungti dar vieną penktą numerį, kad galėtumėm tą baudos aikštelę cementuoti, ko dabar ryškiai trūksta. Bet stengsitės tą polime greitą žaidimą išlaikyti, ne? Taip, nu, žinot, geriausia yra, jeigu tu turi galimybę bėgti, jeigu sustoji, išpildi derinį. Tai aišku, aš nenorėčiau, kad pradėtumėm lietai žaisti.